Boris Greenblatt. Diagnozė vėžys, gydytis ar gyventi. Alternatyvus požiūris į onkologiją. Įgarsino Ina Kiekšytė. 6 skyrius. Naujoji gydymo koncepcija ir ligų prevencija. Ateities gydytojai negydys žmogaus tabletėmis. Jie ligas gydys ir kelią joms užkirs mityba. Tomas Edisonas. Patarlė. Visa, kas nauja, yra gerai pamiršta sena. Šiuo atveju labai tinka. Iki alopatinės, tai yra farmacinės šiuolaikinės medicinos pergalės, dauguma gydytojų ir naturopatų vadovavusi šią naująją koncepciją. Šiais laikais ji ne tik moksliškai pagrįsta, bet ir atliktų tyrimų įtikinamais rezultatais įrodyta jos sėkmė. Gydytojas Caldwell Esselstyn ir Jonas McDougall gydo sunkias aterosklerozės formas bei širdies ir kraujagyslių nepakankamumą, keisdami žmonių gyvenimo būdą ir mitybą. Ir taip ne tik stabdo ligos progresavimą, bet ir pasiekia jos regresą. Raymond Francis, Bill Henderson, Lothar Hirneisi ir daugeliu kitų šios srities specialistų taikomi metodai išgydo net 4. stadijos vėžį. Apie priežastis, kodėl mes to nežinome, skaitykite 1 skyriuje. Nepaisant to, medicinos PVS ignoruoja šios faktus ir toliau laiko šią koncepciją pasenusią ir nepagrįsta. Šios koncepcijos esmė yra ta, kad sveiko žmogaus organizmas yra sudėtingas, tobulas ir sėkmingai pats kovoja su ligomis. Jei organizmas suserga, tada esant būtinybei, jis aktyvina tam tikrus apsauginius procesus ir pats nugali ligą. Tačiau specialistas gali padėti sukurti tam palankias sąlygas ir paspartinti arba palengvinti organizmo sveikimą. Ligos procese pasireiškia energetinis ir biocheminis disbalansas. Iki alopatinio gydymo įsigalėjimo gydytojo tikslas buvo atkurti šią pusiausvyrą. Ir tikiuosi, kad artimiausioje ateityje vėl tai bus. O tai sukuria visiems gyvybiniams procesams reikiamą optimalią aplinką tiek ląstelių, tiek visų kūno sistemų lygmenyje. Ir dėl to žmogus pasveiksta. Alopatinė medicina elgiasi priešingai, stengiasi panaikinti tik išorinius ligos požymius, pašalinti simptomus. Dabar žinome, kad ligos simptomai yra apsauginių organizmo reakcijų į patologinį procesą apraiškos ir jų pašalinimas nepanaikina ligos priežasties, o tik matomus jos požymius. Gydomąjį alopatijos principą galima iliustruoti tokiu pavyzdžiu. Įsivaizduokite, kad vairuojate automobilį ir prietaisų skydelėje įsijungia avarinė tepalo lygio lemputė. Jūs suprantate, kad turite reaguoti į šį signalą, simptomą. Esant pirmąją galimybę, jūs išjungiate šią lemputę. Problemos daugiau nėra, lemputė nedega. Tačiau šis problemos sprendimo būdas labai neigiamai paveiks variklį ir dėl to jis gali visiškai sugesti. Atvirai kalbant, beveik visi gydymo būdai, kuriuos šiandien taiko šiuolaikinė medicina, yra skirti simptomams šalinti. Pavyzdžiui, jeigu aukštas ligonių kraujospūdis, reikia skirti vaistų malšinančių kraujospūdį. Jei aukštas cholesterolio lygis kraujyje, duoti statinų. Jei skauda galvą, priežasčių gali būti 10, duoti skausmą mažinančių vaistų. Problema ta, kad mes įpratome prie tokio gyvenimo būdo. Jis paprastas, greitas ir aiškus. O tai, kad nuslopintas simptomas pasireikš vėliau ir liga, kuri toliau vystosi be simptomų, sukels sunkesnės pasekmes pradinėme jos gydymo etape, mūsų visai nedomina. Svarbiausia greitai pašalinti simptomus ar juos kontroliuoti. Kasmet užregistruojama vis daugiau ir daugiau naujų ligų. Tiksliau sakant, tai yra nauji simptomai, kurie kartais net normos
variantai, kurie įvardyjami kaip naujos lygos. Pavyzdžiui, nesenai atrastas vaikų hiperaktyvumo sindromas. Kaip tik yra tokio elgesio normos variantas ir beje gali būti reguliuojamas keičiant mitybą. Tačiau ketvirtadaliui amerikiečių vaikų šiandien skiriamas stiprus psichotropiniai vaistai. Nepaisant to, kad 95% visų įvykių žudynių Amerikos mokyklose įvykdę paaugliai vartoja šios vaistus. Jei organizmas tam tikra apsauginė reakcija reaguoja į organų ar jų sistemos sutrikimus, tai bandydami ją nuslopinti tik bloginame situaciją, susilpnindami natūralų organizmo atsaką į ligos sukeltą disbalansą. Mes tik suteikiame lygai daugiau galimybių vystytis. Kodėl medicina šiandien daro prielaidą, kad mūsų organizmas išsivystęs iki tokio aukšto lygio evoliucijos procese staiga tapo toks netobulas, kad jo reakcija į patologiją būtina koreguoti arba net visiškai pašalinti? Kodėl per milijonus metų išsivysčiusi šiuolaikinio žmogaus imunitetą reikia stiprinti vakcinomis? Kodėl, pavyzdžiui, po infarkto ligoniui pradeda dažnai ir paviršutiniškai plakti širdis? Galbūt tai tik atsakomoji organizmo reakcija į širdies raumens pažeidimą. Susilpnėjusiai širdžiai taip pat lengviau palaikyti gyvybiniai veiklai būtiną kraujotakos lygį. Tačiau šis simptomas laikomas patologiniu ir po infarkto ligoniams skiriami beta blokatoriai, kurie mažina širdies susitraukimų dažnį. Galbūt toks neteisingas požiūris paaiškina, kodėl mirtingumas nuo širdies ir kraujagyslių sistemos ligų išsivysčiusiose šalyse yra pirmoje vietoje. Kitas pavyzdys galėtų būti platus statinų cholesterolio lygį mažinančių vaistų vartojimas. Nepaisant to, kad šiuolaikiniai vaistai, pavyzdžiui, Lipidor, mažina blogojo cholesterolio lygį, tačiau dažnai pasitaiko jų vartojimo komplikacijų. Pirmiausia, skirstymas į blogąjį ir gerąjį cholesterolį iš esmės yra neteisingas, o tik naudingas farmacijos pramoniai. Nėra blogojo cholesterolio, yra tik įvairių dydžių cholesterolio molekulių. Didelės molekulės vadinamos blogojo cholesteroliu. Blogasis cholesterolis taip pat atlieka savo funkcijas organizme. Jis dalyvauja gaminant nervinių ląstelių apvalkalą – meliną. Veikiant saulei, odoje gaminantis vitaminui D, taip pat būtinas normaliai smegenų funkcijai ir dalyvauja pažeistas ląsteles aprūpinant lipidais. Trikdydami normalią cholesterolio apykaitą, mes labai kenkiame organizmui. Aukštas blogojo cholesterolio lygis gali rodyti, kad organizme yra didelis insulino kiekis atsiradęs per dažnai naudojant cukrų ir miltinius gaminius, kuris pažeidė daug ląstelių ir joms reikia medžiagų atsistatyti. Tada gydytojai mums skiria statinus, kurie išties sumažina cholesterolio gamybą kepenyse. Tačiau tai labai greitai sukelia rimtus širdies ir kraujagyslių raumenų ir kitų organizmų sistemų sutrikimus. Būtų daug naudingiau pašalinti cholesterolio lygio didėjimo priežastį ir iš esmės pakeisti mitybą, mažinant cukraus ir gyvulinės kilmės produktų kiekį. Tačiau tuomet iš karto sumažėtų statinų pardavimai. O šiandien tai vaistų grupė, kurių parduodama daugiausiai. Be to, gydytojai prarastų daug pacientų, kuriems kyla įvairių komplikacijų, gydant tiek stacionare, tiek ambulatoriškai. Ir tokių pavyzdžių, kai simptominis gydymas daro didelę žalą organizmui, galima pririnkti visai knygai. Norėčiau, kad skaitytojas dar kartą susimąstytų
ir atsakytų į šios klausimus. Kas slepiasi už tokio akivaizdžiai neracionalaus požiūrių į sergančių žmonių gydymą? Kodėl gydytojai gydo simptomus, o nešalina ligos priežastis? Kodėl yra skiriami brangus ir pavojingi tyrimai, kai yra daug pigesnių ir saugesnių, pavyzdžiui, mamografija ir termografija? Kodėl atliekama tokia brangi ir pavojinga operacija? Pavyzdžiui, šuntavimas, esant vainikinių arterijų aterosklerozei, kuri dažniausiai tik savaitėms ar mėnesiams sulėtina proceso vystymąsi. Anksčiau minėti gydytojai Caldwell Esselstyn ir John McDougall aterosklerozės regreso pasiekė vien tik iš esmės keisdami mitybą. Gydant vėžiu sergančius ligonius, neprotingų sprendimų dar daugiau. Norint pašalinti vėžio proceso simptomą, tai yra naviką, onkologai jį pjauna, degina ir nuodija. To pasekmė visiškai nusilpęs organizmas ir kol vėžys nenugalės nusilpusio ligonio, jam reikės didžiulės vaistų terapijos. O metai tokio gydymo, pavyzdžiui, Amerikoje gali kainuoti daugiau nei 100 000 JAV dolerių. Pažvelkime į šią situaciją iš kito taško. Jei pirmiausia rūpi pelnas, o ne ligonio sveikimas, tai toks požiūris yra suprantamas ir racionalus. Iš sveikų žmonių, kaip ir iš mirusių, daug pinigų neuždirbsi. Didžiuliai pelnai uždirbami laikant žmonės nuolatinėje ligos būsenoje. Taip pat surandant naujas išgalvotas sveikų žmonių, ypač psichikos sveikatos ligas. Šių sveikų žmonių naujų ligų ir tų, kurių diagnozė neteisinga, gydymas sukelia realias patologinės būsenas, kurias reikia gydyti. Taip, be jau esamų ligonių, kurių lygos daugelį metų gydomos simptomiškai, atsiranda nauja ligonių kategorija, kuriai reikės ilgalaikio ir dažnai visą gyvenimą trunkančio gydymo. Dabar išsamiau aptarkime naująją ligų gydymo koncepciją. Manoma, kad visos žinomos ligos yra dirbtinai sugrupuoti simptomai, tai yra organizmo gynybinės reakcijos, kuriems sugalvoti įvairūs pavadinimai. Beje, šis procesas tęsiasi ir šiandien. Kasmet atrandama šimtai naujų ligų ir patologinių būsenų. Daug naujų ligų sukelia naujos būsenos, atsiradusios naudojant farmacinius preparatus, nesveiką maistą ir buitinius toksinus. Bet kadangi šioje knygoje kalbame apie vėžį, mes nagrinėsime šią koncepciją jo pavyzdžių. Vėžys yra ląstelių disfunkcija, sako garsus mokslininkas Raymond Francis, išgydęs 4 stadijos vėžį ir knygos Niekada daugiau nebijokite vėžio autorius. Šios disfunkcijos priežastis yra arba maistinių medžiagų trūkumas dėl prastos mitybos, arba ir toksiški veiksniai, ne tik cheminiai, bet ir fizikiniai, pavyzdžiui, radiacija, mikrobangų spinduliuotė, Wi-Fi ir kiti. Prie šių priežasčių norėčiau dar pridėti ląstelių energijos trūkumą arba neigiamos energijos gaunamos tiek iš natūralių gamtos šaltinių, tiek iš mūsų smegenų, žiūrėkite 5 skyrių, poveikį. Dėl to susilpnėja ląstelės elektrinis krūvis, o tai pasireiškia ląstelės gyvybinės veiklos sumažėjimu, dėl kurio keičiasi ir ląstelinė terpė. Tai lemia
virtinė įvairiausių pokyčių ląstelės viduje, dėl kurių įsijungia seniausias genetinis ląstelių išgyvenimo mechanizmas. Tai, ką onkologai vadina ląstelių DNR vėžio genų mutacija. Taigi mes turime tik vienintelę patologinę būseną – sergančią ląstelę. Pakitusios ląstelės vieta, tai yra, kuriame audinyje ar organe ji yra, lemia simptomų, kuriais pasireikš jos disfunkcinė įvairovė. Onkologijoje nuo ląstelės tipo ir jos vietos priklauso tiek histologinė, tiek pagrindinė diagnozė. Pagal naująją gydymo koncepciją būtina pažeistai ląsteliai sukurti tokias sąlygas, kuriuose ji galėtų normaliai funkcionuoti. Ir tada pati ląstelė atsistatys, o atsiradę simptomai išnyks. Kalbant apie vėžinės ląsteles, normalios išorinės ir vidinės ląstelinės terpės atkūrimas lems vėžinių ląstelių pasikeitimą į normalias arba prasidės apoptozės procesas. Šis paaiškinimas yra labai supaprastintas, tačiau atspindi šios naujosios koncepcijos esmę, nepaisant to, kad jos taikymas praktikoje yra gana daugialypis ir sudėtingas gydymas, nes kartais reikia iš esmės pakeisti gyvenimo būdą. Tačiau jis yra prieinamas kiekvienam žmogui, nesukelia komplikacijų ir yra daug pigesnis. Tokio gydymo rezultatai gerokai aukštesni, lyginant su itin žemais šiandieninės medicinos rezultatais. Ir ne tik kovoje su vėžiu, bet ir kitomis lėtinėmis ligomis. Pavyzdžiui, širdies ir kraujagyslių nepakankamumu, diabetu, aterosklerozė, išsėtinė sklerozė ir kitomis. Manau, kad daugelis vėžių sergančių ligonių, besirenkančių chirurginį, chemoterapinį ar spindulinį gydymą, pasirinktų šią koncepciją pagrįstą gydymą, jei tik turėtų reikiamos informacijos. Siekiant sėkmingai gydyti pagal šią koncepciją būtina suprasti jos principus. Gydymo tikslas – pašalinti ligos priežastį. Vėžinis navikas yra tik vėžinio proceso simptomas, o ne jo priežastis. Priežastis yra ląstelių disfunkcija, kurią sukelia toksinai, paprasta mityba ar sumažėjusi energija. Kruopštus organizmo detoksikavimas, greitas perėjimas prie tinkamos mitybos, griežta vėžį procesą stabdanti dieta, kad ląstelės būtų aprūpinamos būtinomis maistinėmis medžiagomis, nuodingų, negatyvių ir kitų kenksmingų veiksnių atsisakymas arba akivaizdus sumažinimas. Tai yra vėžinį procesą sukeliančių veiksnių pašalinimas, energijos lygio atkūrimas, fizinis aktyvumas, teigiamas požiūris, gamta, saulė, žemė, oras. Tinkamai parinktų biologiškai aktyvių papildų vartojimas, siekiant atkurti ligonio organizmo pusiausvyrą ir kompensuoti nuolatinį vitaminų, mineralų ir kitų bioaktyvių elementų trūkumą. Suvokus šiuos principus paaiškėja, kodėl tokiais atrodo paprastais būdais tinkama mityba, fiziniu aktyvumu, meditacija, gamta, reguliariu organizmo valymu, gyvenimo būdo pokyčiais, maisto papildais ir panašiais grindžiama daugelio net ir beviltiškų vėžių sergančių ligonių išgydymas. Tais pačiais būdais galima gydyti ir kitas sunkes lėtinės ligas, pavyzdžiui, diabetą, širdies ir kraujagyslių nepakankamumą, Alzheimerio ligą, imunodeficito būseną ir panašiai. Būtent taip gydantis ląstelės gauna reikiamos energijos ir maistinių medžiagų, o sumažinus organizme toksinų kiekį ir jų
patekimo galimybės, pakeitus gyvenimo būdą, sukuriama normali vidinė ir išorinė ląstelinė terpė, būtina normaliam jos funkcionavimui. Tokia ląstelė pati susitvarkys su patogenais ir praėjusi generuojanti energija sėkmingai atliks funkcijas, laiku keisis informacija su kitomis organizmo ląstelėmis, biocheminiu ir fizikiniu būdu, fotonai, elektronai, bangos, ir tai palaikys normalią viso organizmo veiklą. Dabar pažiūrėkime, kokį poveikį ląsteliai daro įprasti onkologinių ligų gydymo metodai. Visi trys žinomi metodai daro didelę žalą tiek gydomojo poveikio zonoje ląstelių lygmenyje, tiek visomis gyvybiškai svarbioms sistemoms. Kyla stresas, kuris sukelia imuninės sistemos depresiją. Stresas sutrikdo medžiagų apykaitą ląstelių lygmenyje, o tai dar labiau apsunkina jau ir taip sužalotų ląstelių būklę. Pakenktuose audiniuose išsivysto uždegimas, kuris padeda plisti vėžiniam procesui. Chemoterapija – tai nuodai pažeidžiantis visas greitai besidalijančias organizmo ląsteles, ne tik vėžinės, kaip mano daugelis, pažeidžiamos ir žūva imuniteto, kraujodaros, žarnyno, epitelio, lytinės ir plaukų folikulų ląstelės, be to stipriai nukenčia ir organų, šalinančių toksinus, šiuo atveju chemoterapinius vaistus iš organizmo ląstelės, tai yra kepenys, inkstai. Taigi, pažeidžiamos ne tik sergančios ląstelės, vėžinės, priešvėžinės, bet ir sveikosios. Ir taip organizmas nualinamas. Galiausiai chemoterapija sukelia stiprią audinių acitozę. Jie dar mažiau aprūpinami deguonimi, o vėžiniam procesui pažeisti ląstelės tampa dar lengviau. Tuo pačiu metu įsijungia senovinis genetinis ląstelių išgyvenimo mechanizmas, leidžia vėžiniams ląstelėms lengviau toleruoti žalingus toksiškus veiksnius, spindulinę terapiją ir chemoterapiją. Dabar sveikos ląstelės dėl sutrikusios medžiagų apykaitos ir žuvusiųjų žarnyno epitelio ląstelių negaus maistingų medžiagų. Dėl sutrikusių kepenų ir inkstų funkcijų jas sups toksiškesnė terpė, o dėl susilpnėjusios imuninės sistemos jos bus jautresnės patogenams. Visa taip nusilpusiame organizme skatina patologinio proceso plitimą. Ligonis turės pasirinkti vieną iš dviejų mirtinos ligos gydymo būdų. Deja, baimė ir gydytojų spaudimas gerokai riboja ligonio sąmonę, tačiau norint priimti sprendimą gydytis pagal naująją koncepcinę, būtina laisva atvira sąmonė ir gebėjimas mąstyti racionaliai. Tik tuomet ligonis galės atsispirti PVS primesto mąstymo, jį palaikančių mitų ir objektyviai įvertinti visus faktus. Toks mąstymo pakeitimas nelengvas procesas ir deja ne visi gali tai padaryti. Žmogui, slegiamam vėžio diagnozės, daug lengviau patikėti savo sveikatą ir gyvenimą specialistui. Ligoniai dažnai neturi nei laiko, nei noro, nei jėgų aiškintis, kad onkologai nėra vėžį išgydantis specialistai. Jie yra vėžio gydymo, chemoterapija, chirurgija ir spindulinė terapija specialistai. O tai deja ne tas pats. Apibendrinant, norėčiau pateikti pastebėjimą, kuris, nors ir ne visai atitinka šio skyriaus temą, tačiau priimant tinkamą sprendimą, renkantis gydymą ir atitinkamai specialistą, gali būti labai svarbus.
Pagal statistiką gydytojų gyvenimų trukmės rodiklis yra vienas mažiausių, o savižudybių rodiklis vienas didžiausių. Daugelis gydytojų turi antsvorio, atrodo pavargę, sudirgę ir ligoti. Skirtingai nuo jų, naturopatai ir gydytojai, kurie vadovaujasi naująją gydymo koncepciją, atrodo daug geriau nei jų kolegos. Jie aktyvūs tiek profesinėje veikloje, tiek fiziškai, netgi sulaukia labai garbaus amžiaus. Taigi, pavyzdžiui, Colin Campbell bestsellerio Kinijos studija apie mitybos įtaką lėtinėms ligoms autorius, būdamas 79 metų, kasdien bėgioja. 2013 metais išleido naują knygą, nuolat keliauja po pasaulį ir skaito paskaitas. Jis gyvena pagal principus, kuriuos pats populiarina. Bill Henderson, įkopęs į 9-ąjį dešimtmetį, ligos be vėžio autorius, tęsia aktyvią šviečiamąją veiklą ir atrodo ne pagal metus. Garsus chirurgas daktaras Caldwell Esselstyn, nusivylęs prastai šiuolaikinės medicinos gydymo metodų rezultatais, pradėjo gydyti ligonius, keisdamas mitybą ir gyvenimo būdą. Ir pats vadovaujasi tais pačiais principais, rodydamas gerą pavyzdį kitiems. Šiandien jam yra 79 metai. Jis yra aistringas dviratininkas ir tęsia savo darbą. Akivaizdu, kad tradicinis medicinos gydytojas labai dažnai būna tarsi batsiuvys be batų. Tai yra gydytojas be sveikatos. Asmeniškai man atrodo, kad šis faktas yra labai svarbus.